Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai. TV6 kanalas pradeda tiesioginę transliaciją iš Vilniaus, iš Lietuvos ryto arenos. Rytas nėra net to abejonių. Sportinė forma demonstravo fantastišką. Tikrai galima tikrai pasidžiaugti komplektacija, kad yra pagal sudėtį žaidėjai taikomi pagal jo braižą. Ja, dabar sudaro keturi amerikiečiai. Yra tokia tikra tritaškių bandys, o čia Artūras Jomantas gesina. Mindaugą Kačiną vėliau. Daugus susidūrimas jam ir atryto sudėtyje. Tokiu Larry Drew, turbūt Tomas Pačesas norėtų, kad taptų Klevinas Žana. O čia... Laukia tikrai įdomus sezonas. Kai pamato dabar ir kokį skersą perdaimą atiduoda Larry Drew. Tokia klaida. Modanas prieš Klimavičių, pataiko. Sudėtingas metimas. Žanas vienas iš geresnių žaidėjų yra... Gudžiūnas. Klysta Vilniečiai, Martynas Mažika perima kamulį. Loganas dabar pasiliko su Džeraimi Grantu, čia Lapeta paskutinė, tanko skirto laiko sekundė nepataiko, bet kamulį. Vėl 4 sekundės lieka Lietuvos ryto ir kaip dabar Džerajus Grantas blokuoja. Kamulį Neptūnas gynantis, Grigorinas metė laisvas. Taip. Liucikas ir blokuoja jo metimą Tadas Klimavičius, kažkur išvažiavo. Davidas Loganas šiose rungtynėse, čia 3 taškai ir pražanga. Ir nereikia aiškinti, ko dar padidinti ir pagilinti Lietuvos ryto duobę. Čia geras Grigorino perdimas, yra Larry Drew perdimas Džerajui Grantui. Ir kągi, ir viskas. Lietuvos ryto žaidžia mažu penketu. Čia Davidas Loganas, Klimavičius. Ir kaip blokuoja jo metimą Grigorinas. Grigorinas. Perdimas per visą aikštelę. Davidas Gailius sugauna kamulį, metą štai to. Metimą ir kokį pataiko. Kokį metimą pataiko Davidas Gailius. Lietuvos rytas. Neįtikėtinai. Galbėja nuo pratesimo rungtynių. Arbitras nori peržiūrėti paskutinį epizodą. Davidas Gailius sugavo perdimą per visą aikštelę. Jį atliko Levinas Hanas. Tomas Jasevičius kaip tik dabar peržiūri šio epizodo pakartojimą. 78-75. Bus suskaitytas metimas.